Kaip visada, šiandien geros naujienos. Ant stalo turime tokį unikalų pultelį HRmatic 2, pirmą versiją, originalų imtuvėlį BMB Project, kaip ir originalų pultelį Project EMI. Tai dabar, kaip matom, iš tikrųjų čia buvo pastatyta, buvo identifikuota, čia yra Project BMB kintamo kodo. Ir dabar, kadangi jis nepririštas, tai pririšim tą. Spaudžiam juodą mygtuką. Iš karto spaudžiam norimą mygtuką. Ir pirmas mygtukas pas mus jau veikia. Šitas pultelis kol kas neveikia. Tai suteiksim jam kodą ir paskui vėlgi pririšim per programavimo mygtuką. Spaudžiam mygtuką. 1, 2, 3, 4.